Šiandien infostudijoje matysite, atėjo metas keisti padangas. Dobilų sėklos vagis demaskuotas vos per kelias valandas. Ar jau tikrai reikia ruoštis kalėdiniam laikotarpiui? Sveiki gyvi, su karščiausiomis ketvirtadienio naujienomis skuba laida Infostudija. Kviečiame žiūrėti, kas vyksta Šiauliuose bei Šiaulių apskrityje. Nuo šios dienos įsigaliuoja draudimas naudoti vasarines padangas. Nepasikeitę padangų rizikuoja ne tik gauti baudas, bet ir prarasti techninę apžiūrą. O kur priduoti panaudotas padangas, gyventojai turi ne tris būdus. Jei dar nespėjote pasikeisti padangų, gali laukti nemalonumai. To nepadariusiems grėsia ne tik piniginės baudos, bet ir techninės apžiūros panaikinimas. Padangas reikia pasikeisti dėl saugumo, nes orai labai permainingi ir gali bet kada kisti sąlygos eismo, todėl reikia labai stebėti ir naudoti pagal reikalavimus numatytas padangas. Tai žeminės padangas susidėti jau leidžiamos ir dygliuotos padangos nuo šios dienos. Tai iš tikrųjų už nesilaikymą šito reikalavimo gali būti skirta bauda nuo 50 iki 100 eurų, o taip pat gali būti panaikinta ir techninės apžiūros dokumentai. Kokios transporto priemonės, na, jau privalo nuo šios dienos pasikeisti padangas? Na, automobiliai ir sunkvežimiai. O mopedam, motociklam ir keturračiam draudžiama dalyvauti eisme, jeigu kelio danga yra apsnigta arba apledėjusi. Nusidėvėjusios automobilio padangos tampa atliekomis, kurių bet kur mesti nevalia. Nors oficialios statistikos nėra, tačiau per įvairias aplinkos tvarkymo akcijas tai yra dažniausiai aptinkama šiukšlė. Visiems gyventojams yra net keli būdai, kur galima palikti senas ir nebereikalingas padangas. Gyventojai turi netgi tris galimybes, tris pasirinkimus, kur tas nebereikalingas padangas dėti. Visų pirma, jas galima palikti tame autoservise, kuriame keitėtės padangas, keitėtės keturias galite ir palikti. Galite jas palikti parduotuvėje, iš kurios pirkote naujas padangas, vėlgi toks pat vienetų skaičius, ir žinoma atvežti didelių gabaritų surinkimo aikšteles, vėlgi per metus 4 vienetai gyventojai. O kur konkrečiai galima rasti tas aikšteles, na, kad gyventojai neklaidžiotų ir žinotų tiksliai, kur vežti? Šiaulių regione adresus galima pasitikrinti mūsų internetinėme puslapyje šrats.lt, š raidelė be varnelės. Šiauliuose yra dviejose vietose, Pailių gatvėje, pietiniame rajone ir Basanavičiaus gatvėje. Panaudotos padangos yra nebetinkamos antriniam panaudojimui, nes yra laikoma pavojinga atlieka. Žmonės mėgsta iš panaudotų padangų gaminti vaikams supynes, sodo skulptūras, vazonus, tačiau panaudota padanga jau skleidžia kancerogeninės medžiagas ir yra pavojingos tiek žmogui, tiek gamtai. Taigi stenkite saugoti save ir kitus, bei pasirūpinkite, kad žieminės padangos ant automobilio atsirastų laiku, o panaudotos nukeliautų į tinkamą vietą. Pakruojo policijos pareigūnai vos per trejetą valandų demaskavo dobilų sėklos vagį. Jį išdavė ne tik anksčiau įvykdytų nusikaltimų braižas, bet ir dobilų sėklomis aplipę batai. 22 metų vyrui pradėtas eilinis ikiteisminis tyrimas dėl vagystės. Lapkričio 7-osios rytą Pakruojo rajone Lygumų miestelėje esančio žemės ūkio bendrovės darbuotojai pastebėjo, kad arkinėme sandėlyje, kur buvo sukrauta per 10 tonų dobilų sėklos, įvykdyta vagystė. Čia trūko apie 850 kg dobilų sėklos, kurios bendra vertė siekia beveik 3000 eurų. Apie įvykį skubiai pranešta policijai, Pakruojo rajono policijos komisariato pareigūnai vos per trejetą valandų demaskavo nusikaltelį. Tai policijos pareigūnai, kai pradėjo tirti šią vagystę, jie iškart prisiminė, kad prieš trejetą metų iš tos pačios bendrovės irgi buvo įvykdyta dobilų sėklų vagystė. Tada irgi buvo apie toną sėklų pavogta, buvo nustatyti tariamieji, vyko teismas, jie buvo nuteisti ir pareigūnai nutarė apsilankyti pas vieną tų nuteistųjų. Ir labai neapsiriko, pataikė tiesiai kaip į dešimtuką, kadangi nuėję pas 22 metų vyrą, jie iškart pamatė, kad jo
batų padai aplipę dobilų sėklomis, taip pat ir tų sėklų pilnas batų vidus yra. Jaunas vyras prisipažino vagystę įvykdęs tam, kad pardavęs grobį galėtų prasimanyti pinigų. Pasirodo arkiniame sandėlyje jis darbavosi visą naktį, o į vidų pateko atplėšęs sandėlio sienos kardą. Buvo nelengva, kadangi jis maišus su tom sėklom temdavo iki skylės, paskui tuos maišus išpildavo, išlindęs vėl susemdavo tas sėklas ir tuos maišus nutemdavo į kažkokią slaptavietę, kuri yra teritorijoje tos pačios bendrovės. Jis planavo, kad kitą dieną atvažiuos ir tuos maišus pasijims su sėklomis. Slaptavietėje pareigūnai ir surado paslėptų 10 plastikinių maišų su dobilų sėklomis. Pakruojo rajono gyventojas už vagystes bei kitas nusikalstamas veikas jau ne kartą teistas. Vaikinu ir šį kartą pradėtas eilinis ikiteisminis tyrimas dėl vagystės. Dar net neprasidėjus žiemai, prekybos centrai jau žiba kalėdiniais papuošimais ir šventinėmis nuotaikomis. Ką apie tai mano miesto gyventojai? Apie tai plačiau reportaže. Vos prekybos centruose iš lentynų dingo žvakės, kapinėms nieko nelaukdami prekybininkai pradėjo kalėdinio sezono pradžią. Užsukus į parduotuves jau galima rasti ir eglučių, žaisliukų, lempučių bei pasiūlymų dovanoms. Šiaulių miesto gyventojų pasiteiravome, ar ne per anksti pradėti žiemos švenčių pasiruošimą. Man atrodo per ankstoka. Pasakykit pats, kada jau pradeda ruoštis? Aš dabar nesiruošiu dar šventėm. Visokio tokių problemų turiu, taip, kad nesiruošiu. Spėsim. Per anksti. O kada, sakykit, jūs ruošitės pradedat? Prieš pat kalėdos. Prieš pat. Taip. Žinoma, per anksti. Lapkritis, šventės gruodį. Bent jau į gruodį pataikykim. O kada pati pradedat ruošti šventėms? Aš nesureikšminu švenčių. Ir aš iš anų laikų, kai šventės buvo kuklios. Eglutė svarbu, nuotaika, o ne daugybė dovanų visiems ir visą kitą, o apsivertėm šiukšlėm, kad... Va, not. Aišku, ką per anksti. Per anksti. O kada jūs pradedat ruoštis? Kūčių dieną. Tačiau ne visi miestiečiai mano, kad yra per anksti. Gyventojai ankstyvame pasiruošime mato ir pliusų. Gerai, kad ruošės. Gerai, kad ruošės. Taip, nebus eilių, anksčiau susipirksim viską, išsiūsim ir giminaičiam toliau. Paštas nebus toks apkrautas, tai gerai, lai ruošės. O jūs kada pradedat ruoštis jau šventėms? Nuo šio savaitgalio. Jau pradėsit? Jo. Kaip... Ir kokie pirmieji žingsniai? Nežinau, pirmas susidarysiu prekinių sąrašą ir biudžetą ir tada žiūrėsiu. Ne, nemanau, kad per anksti. Užsienyje tokia praktika yra vykdoma. O sakykit pati, kada ruoštis jau pradeda šventėms? Aš moraliai tai anksti, o praktiškai tai greitai viską padarau, prieš pat šventes. Taigi kalėdų karštinė visiems ateina skirtingu laiku. Tikėkimės, kad šventės visiems bus puikios ir ramios, nesvarbu, kada prasidės pasiruošimo darbai. Šiandien pas mus svečiuose bokso pasaulio atstovai, tai Gabrielė Sinickaitė bei jos treneris Gražvydas Šalkauskas. Labas vakaras. Labas vakaras. Na, iš tikrųjų galėčiau teikti, kad jūs abu įsirašėte į Šiaulių miesto istoriją. Vos prieš mėnesį Gabrielė grįžo su bronzos medaliu, ko dar net nėra buvę Šiauliuose. Tai saky, Gabrielė, koks jausmas? Tikrai emocijos geras labai. Aišku, sunku patikėti, bet tikrai džiugiuosi, kad savo tikslą pasiekiu. Gal gali šiek tiek plačiau papasakoti apie patį čempionatą, kaip viskas vyko, su kuo teko kovoti? Tai kovoti teko su Danijos priešininkė, Rumunijos ir Čekės. Tai tikrai varžovės gan stiprios, nepalyginsi kaip Lietuvoje. Suklupote tik ties vienu laipteliu realiai, neįveikėte Čekės. Kur buvo jūsų silpnosios pusės? Tai varžovė buvo tikrai techniškesnė ir aukštesnė, tai tas sunkiau yra. Ir gal pritrūko labiau tos drąsos tokios. Treneri, kaip jūs pats vertinate čempionatą, kas pasisekė, kas ne taip pasisekė? Manau, tikslai buvo pilnai pasiekti, netgi su kaupu, tai planavom bent vieną kovą laimėti, gavos, kad dvi kovas laimėjom, tai priešininkės tikrai stiprios buvo ir jeigu kalbant apie tą Čekijos atstovę, su kuria finalė susitiko, tai
Tikrai, nu, Gabi techniška, aukšta mergaitė, tokia neparankė Gabrieliai. Jei kur kas būtų buvus parankesnikus, su kita finale būtų sustikus, kur paskiau Čekė kovojo, tai ten Graikė tokia, tai neaišku, kaip ten viskas būtų buvo, bet Gabrieliai tikrai būtų buvę ten geriau. Nu, burtai lėmė taip, kaip lėmė. Burtais irgi negalim skūstis, neblogiai burtai. Danijos atstovė, su kuria galima kovoti, nu, kad ir stipriai viskas svarko, bet, nu, tiesiog galima kovoti. Paskiau Rumunė, tai kaip ir viskas svarko, sakau, tai tikslai pilnumoje gyvendyti, tai negaliu skūstis nei burtais, nei nieko. Ar galite išduoti paslapti, kokią pats vietą prognozavote Gabrieliui prieš čempionatą? Geriausia vieta, kurios mes tikėjomės, nu, aš slapčia su savie turėjau, garsi jai negarstų, nenorėjau užkrauti atsakomybės, visą kitą, aš ir norėjau bronzos. Bet su jie kalbėjom, kad mums reiktų bent jau pradžioj pirmo kovo laimėtą, paskui žiūrėsim, kaip bus ir viskas. Tai taip ir viskas vyko. Kaip vyko pats pasirengimas? Viskas vyko pagal planą, tvarkingai, susitarius, mes su jie daug šnekėjom, visada paaiškino, kodėl mes būtent tą mėnesį dirbam tą ir tą, koks tikslas yra to, ką mes paskui darysim sekantį mėnesį, kada mes daugiau, nu, akcentuosime į specialų rengimą, kada į bendrį, kada į ten tą staigę jėgą ir panašiai, daug niansų, su kuriai viskas buvo aptarta. Tai ir nežinau, nu, viskas taip, sakau, kryptingai vyko, tai patys patenkinti, jokių ten kažkokių nukrypimų nebuvo, nu, ir viskas tvarkoja. Gabrielė, sakyk, boksas šiaip nėra mergaitiškas sportas. Kaip tu atėjai į boksą? Tai nelankiau jokio būrelio sporto ir galvojau, reikia kažką pamandyti. Tai tiesiog kažkaip sugalvojau į boksą ateiti ir užsikabliavau ir patiko. Kaip tėvai reagavo, kai pasakai, kad nori į boksą? Iš pradžių nenorėjo leisti ypač mama, bet aš prašiau ir išleidote. Ar nebūna tokių dienų, kai galvoji, kad ne, viskas jau šiandien tikrai nebeisiu nei treniruoti, nebenoriu? Būna, kai jau nuovargis ateina ir jau atrodo nebenori, bet galvoji, kad nu, nori tą tikslą pasiekti ir eini, bet treniruočių nieko nepasieksi. Boks yra tam tikros svorio kategorijos. Tai kaip pavyksta išlaikyti tą svorį, ar būtina kažkokia mityba, kaip viskas vyksta? Nu tai prieš varžybą stengiasi ten, kad mažiau valgyti ar dar, kad tik tai tą svorio kategoriją, bet po varžybų vis tiek kažkaip atsileidė labiau. Treneris, sakykit, į ką jūs atkreipėt dėmesį, ugdydamas vaiką? Koks turi būti geras boksininkas, kokius galbūt fizinius duomenis jis turi turėti? Jo, tai kaip pamatai vaiką iš karto, jau plius minus įsivaizduoju, ko iš jo tikėtis. Vis tiek labai daug ką reiškia, antropometriniai duomenis, nu, visą kitą, paskui pas charakteris, visos kitos fizinės savybės, greitumas ir ištvermingas, neištvermingas. Nu, svarbiausia, charakterį turėtų, paskui vieni daugiau talentingesni, kitiem reikia daugiau darbo, kitiem mažiau, bet vis tiek tu žiūri, svarbiausia, kad žmogus turėtų charakterį, jisai, ta prasme, gavęs netyčia arba nepasisekus kažkuriai kovai nepalūžtų, siektų tikslą ir toliau, dar labiau užsivestų, eit kovoti ir kažką savo rodyti ir ne tik savo galbūt. Nu, tiesiog, kad jisai nepalūžtų, būtų stiprus viduje svarbiausia, viskas. O tai kokius duomenis turi Gabrielė ir koks jos charakteris? Nu, Gabrielė yra greitumo pasižymė, plius jinai kai yra rankiai yra. Šiokių tokių privalumų turi kai yra rankiai, nu, dvikovinėse sporto šakose, čia nepaslaptis. Šiaip jinai tokie labai susikoncentruoja tą akimirką, kai reikia. Kartais ten būna treniruotėse vienaip, kažkokiuose sparinguose biškutį kitaip, ten mes šnekamės tas anas. Bet kai reikia to lemiamo momentu varžybose kažkur, jin susikoncentruoja, akis išsiplečia, klauso kiekvieną žodį ir padaro tai grinai, ką mes šnekam. Viskas. Netgi, nu, tiesiog man malonu būti treneriu, kai nereikia 100 kartų tą patį kartą, tiesiog tu pasakai vieną kartą ir tu žinai, kad tai bus įgyvendinti. Labai paprasta. Tai va tas labai mane, nu, man patinka. Šiandien Gabrielė yra vos 16 metų iš tiesų. Kokie yra ateities planai, ko iš jos tikitės, kur dar ketinate sudalyvauti? Nu, ateities planai čia per daug nešnekant į priekį, bet, nu, ateities planai, aišku, pakol kas, nu, proto ribose patys aukščiausi. Nu, vėl toliau Europos čempionatą, mes dabar sekantis metais perėsim į jaunimą amžiaus grupę. Dabar buvom jaunėse porą metų, dabar perėsim į jaunimą. Tai ir toliau Lietuvos čempionatas, aišku, reikia pirmą vietą laimėti, kad galėtume Lietuvą atstovauti Europos čempionatuose, pasaulio čempionatuose ir viskas. Toliau semtis patirties tarptautiniuose rinkose, kiek įmanoma, jeigu tik bus galimybė kažkur į užsienio šalis pavažiuoti į varžybėlės, ne tik toj Lietuvoje, nes, nu, užsisėdėsi ir nieko toliau nebus. Tai tikslai patys aukščiausi, bet sakau, proti ribose, tvarkingai, palaipsniui. O kuo skiriasi jaunių varžybos nuo jaunimo? Nu, visų pirma, kad vyresni, pavyzdžiui, dabar jauniuose buvo
2006, 2007, dabar bus 2006, 2005 sekantis metais jaunimo amžiaus grupė, jau jinai yra 2006 Gabrielė, jau priešininkas bus 2005, jau metais vyresnės gali būti tų pačių metų. Jau vien tai gali būti sunkiu kovot. Plus, pati kovos formulė skiras. Jaunios yra 3 raundai po 2 minutės, polisės minutė, jaunimo amžiaus grupė 3 raundai po 3 minutės. Jau reikės ilgiau ringė kovoti, jau išvėrmės daugiau reikalaus ir panašiai. Tai Gabrielė, esi pasirengus ateities kovoms? Tikrai taip. Ačiū labai už pokalbį ir sėkmės jūsų kelyje. Ačiū jums, kad pakvietėt. Visai gerai. Toliau išgirsti sinoptikų prognozę artimiausiai parai, nuo Info studijos naujienų tarnyba šiandien atsisveikina. Pasimatysime rytoj tuo pačiu metu. Lauksime jūsų. Sudie. Lapkričio 12-13 dienomis Šiauliuose vyks 20-asis pasaulio čempiono Rimanto Bagdono moterų ir graikų-romėnų imtynių turnyras. Kovoti dėl apdovanojimų rinksis sportininkų delegacijos iš Švedijos, Estijos, Izraelio, Suomijos, Vokietijos, Kazachstano, Ukrainos, Moldovos, Latvijos, Lenkijos ir kitų šalių. Treneris Aivaras Kaselis teigė, jog varžybose dalyvaus apie 20 šalių ir virš 100 atletų ir atlečių. Šis turnyras yra įtrauktas į Tarptautinės imtynių federacijos kalendorių. Šiauliuose pamatysime pajėgiausius savo šalių imtynininkus ir imtynininkės. Varžybų vieta tai Šiaulių sporto gimnazija, adresu Vilniaus gatvė 297. Varžybų pradžia lapkričio 12 dieną 10 valandą 30 minučių. Na, 16 valandą 30 minučių vyks turnyro atidarimo ceremonija. Abi dienas įėjimas nemokamas. Šiauliai Vilmers krepšininkė šiame sezone rungtyniaus ne tik Baltijos šalių ir Lietuvos čempionatuose, bet ir Europos moterų krepšinio lygoje. Jau šį savaitgalį turi Rygoje bus sužaistos 2 rungtynės. Mūsiškė susitiks su TTT Ryga bei SB Sostrava komandomis. Labas, ką veiki? Jam pasakyt? Labas, kaip gyveni? Aš jūs labai myliu ir tiesiog norėčiau pas jūs gyventi. Gal kad suteiktų tą laimę, kurios aš negavau? Tu bet gal į gyvenimą labiau žiūrėčiau. Kitoks, pavyzdžiui, kambaris. Kiti namai. Gal pajusčiau tai, kas yra, ta prasme, aukti šeimoj. Padėkime išpildyti vaikų slaptas svajones. Tapkite globėjais ir įtėviais. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas parduoda krovininius automobilius, vilkikus, puspriekabės ir specialią techniką. Parduoda vokiškos kokybės naujas ir naudotas atsargines dalis visų markių vilkikams, sunkvežimiams ir puspriekabėms. Išnuomoja specialią įrangą vilkikų buksiravimui. Išnuomoja administracinės patalpas biurams ar komerciniai veiklai. Yra įrengti kabinetai, visos komunikacijos. Manukas – svarbu žinoti, kur ieškoti. Penktadienis numatomas apniukės. Artimiausią naktį daugiausia vyraus giedri orai. Kritulių sinoptikai nežada. Termometrų stulpeliai rodys apie 8 laipsnius su pliusu. Pietvakarių krypties vėjas, kurio gūsiai sieks 12 metrų per sekundę. Penktadienis bus apniukės, vyraus didelis debesuotumas. Saulės spindulių visai neišvysime. Termometrų stulpeliai rodys 9-11 laipsnių šilumos. Apie pietus Akmenės krašte gali pasirodyti lietus. Vakarinėmis valandomis gali iškristi vienas kitas lietaus lašas ir tai tik vietomis. Pūs vakarų krypties vėjas 7-8 metrų per sekundę greičiu.